Iki kada turi būti išlaikytas ir sutvarkytas žaliasis pūdymas? Deklaruodami žaliąjį pūdymą, pareiškėjai privalo užtikrinti, kad nuo einamųjų metų sausio 1 dienos iki rugpjūčio 1 dienos tame plote nebūtų vykdoma žemės ūkio gamyba. Žaliasis pūdymas ne vėliau kaip iki einamųjų metų rugsėjo 1 dienos turi būti įterpiamas į dirvą ar kitaip sutvarkomas, pavyzdžiui, voluojamas, smulkinamas, skutamas. Prieš sutvarkant žaliąjį pūdymą, nuimti augalų derlių draudžiama. Žaliąjį pūdymą galima išlaikyti trumpiau nei nurodyta, jei pareiškėjas prieš žaliosios masės įterpimą į dirvą ar jos sutvarkymą mobiliąją programėlę NMA Agro pateikia auginamo mišinio nuotraukas. Kviečiame stebėti naujienas Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje, taip pat socialinių medijų Facebook, YouTube bei LinkedIn paskyrose.